stogą pasirodo buvo prisnygę, susidarė ledukai. Daiva dabar valo. Bijai? Pažiūrėk, kas tenai daro. Labas. Sveiki. Jūs žiūrite kanalą Vėl kelyje. Šiandien mes važiuojam į mokamą kemperių aikštelę netoli Bergeno. Tai yra populiari vieta tarp Norvegijos kemperistų. Ronk centras. Iš Us atvažiavom į Ronk. Niekad nesam buvę toje apatinėje aikštelėje. Tiksliau, ne apatinėje, o būtent šitoj dešinėje pusėje. Negali būti. Dar tokio vaizdo neteko matyti. Turbūt kažkas neveikia. Ilgai stovėjo šitoj vietoj, nesulaukė, kad atvažiuotų daugiau chebros ir išvažiavo. Ką? Čia į šitą stovą. Aišku, čia pašildyta jau vieta. Mes visą to nusprendėm dar pažiūrėti, kas yra apačioje. Gal ten linksmiau, gal ten stovi daugiau kemperių. Kažkaip taip čia mums vieniem. Taip tai norim vieni, o čia kai vieni, tai tada norim ne vieni. Čia yra. O čia vienas jau yra. Nu ir dabar nuspręs, kuri tau vieta yra gražesnė. Mūsų savaitgalininką. Kaip nori. O mes čia dabar truputį pasitarsim, tada jungsim kamerą, kai nuspręsim. Tai mes nusprendėm grįžti dar. Per daug vietos. Nu, pastatėm tai mes idealiai lygiai. Tikrai užvažiavom ant kaladžių, stovim lygiai su tokiu gražiu vaizdu. Manglė lyg. Bet nemėgsta, kai sakau, žodį vaizdu, bet čia visur tie vaizdai yra. Det står på strøm. Elektros. Det er greit. Det står en der og nu. Ir išsiaiškins su mūsų kaimynu, kaip ten. Kas ten netinka? Per trumpas laidas. O čia dabar ta situacija, kai galvojau, pas mus yra tas laidas 10 metrų. Kai galvojau, dar vieną reiktų įsigyti 20 metrų ir dar vieną tokį turėti, jeigu reiktų kažkokiam. Tai dar vieną trūksta jo. Bereikalingas, va, tas bus viniuojamas čia dabar to laidą. Kadangi čia visur sniegas, pastačiu šitas kaladės, paprasčiausiai jos pradėjo slidinėti. Reikėjo man iš karto nuvalyti. Pažiūrėsim, kaip bus dabar. Kaip pastatyti tiesiai. Jos ir slystelėjo. Gerai. Dar čiučiut va jis slystelėjo. Stop. Gerai čia. Žiūrim kitą. Nu ir šitą. Nu, sakyčiau, idealiai. Gerai. Nešilta. Nu, žiūrėk, kad bus elektra. Taip, elektros kol kas yra. Ir iškart jungiame mes grindų šildymą. Taip, iš karto. Nu, va, kaip gerai. Nu, va, dabar mes einam į degalinę, susimokėsim už šitą stovėjimą iškart už 2 paras, taip? Taip. 200 kronų. Kiek 200 kronų? 200 kronų, apie 20 eurų. Netgi mažiau, čia iš karto su elektra. Tai visai nieko, dar čia senas kainos tikriausiai. Jo, čia nepakeltos kainos, jos visą laiką čia tokios buvo. Dar prieš visus elektros pabrangimus, tai čia. Einam, žinai, kokią? Į artimesnę parduotuvę. Iš bulvių. Rytdienos patiekalai, man bulvės. Čia galima pakepti tam yra.
Ir kažkas žadėjo duris patepti. Ką? Kas žadėjo duris patepti? Nėra kaimynų, nieks netepa durų. Eiliai negalasti. O, turim problemą. Kokią? Kur? Viduje? Jo, kažkas tai. Oi, o kas čia gali būti? Įspėjimas. Nėra elektros liko. Elektros nėra, žiūrėk, tikrai nėra Tai elektros. išmušė. Išmušė? O kodėl išmušė? Žiūrėsim. Nu va, o mes jau susimokėjom. Pareidim žiūrėt. Dabar yra. O kodėl galėjo tada taip įdomiai dingt muminai? Buvo per smarkiai. Čia šviesą gal uždeg. Per smarkiai buvo čia kažkokį daryta. Per smarkiai gal buvo nustatyta šildymas miksas, taip? Buvo ant mix 1 padaryta, tipo, kada Gal čia nepakankama? nebuvo, galia? kada daugiau elektros, tipo. O šauktukas ką reiškia? Jis turi dingt dabar. Iš tikrųjų tai Gal čia per mažai ateina tos elektros, ką? galima. Kaip tai jungiam? Dabar bandom iš naujo jungt. Tai dabar darom ką? Daugiau mes. Nu, darom daugiau dujų. Dujų dabar taip. Nu taip. Bandyti. Kada tie šalčiai baigsis, Videika? Tai gal tada iškart ar pompas dar nejungiam, jinai atšilas? Pompa tai jau. Tai gal jungiam? Arba jau mums reikės Žiūrėk, vėl. vėl metą. Kodėl? Ką mes dabar padarėm? Nu pasakyk, Ką mes Vidai. padarėm? Mes dar kol kas nesiilsim niekaip. Nu mes, žodžiu, čia tikriausiai pareina per mažą srovė. Jie pigiai ima už aikštelę, kaip mes jau minėjome. Taip, ko gero. O nepadidino, tiksliau paliko kažkokią sumažintą elektros srovę ir kada padaro miksą, nesvarbu ar ten tas 900 vatų ar 1800 vatų, vis tiek meta klaidą ir o tai mes dabar pasirinkom variantą, kad grindų šildymą geriau mes paliekam įjungtą ant elektros, bet visą namelį kūrensim ant malkų, tai yra ant dujų. Kūrensim ant malkų. Nu ką, dabar bandom jungti pompą. Visgi, ar mes čia pasiliekam, ar mes... Tadam! Ui! O, veikia viskas gerai. Oho! Garsas yra. Jinai turi biškį vieną paveikta, tada žiūrėsim kranus. Ar jau dabar galim žiūrėti? Oras išeina. Gal reikia gal tada šaltą vandenį pirmiau. Tai karšto dar ir nėra. Silpnai, bet veikia. Mes pervažiavom į žemesnį aikštelę, nes įtarėm, kad čia yra elektros. Tas galingumas buvo per mažas. Tai bandysim dabar pasijungti iš naujo. Žiūrėsim, kaip čia mums bus. Kažkam vasarą vaikšto su tapkėm per sniegą. Tapkim. Atsirado ženkliukas elektros. Pažiūrėsim, kiek laiko čia mums bus. Bet Paskutinis bandymas. Jo, jeigu viskas bus gerai, tai mes šiandien tai ilsimės. Vėliau išeinam mes. Labas rytas. Grožėjomės štai tokiu vaizdu. Tai dėl ko
visi kemperistai ir renkame šitą poilsiavimo būdą, kad stovime visiškai prie fjordo. Ne, čia jūros krantas. Čia jūra apskritai, nes ten yra žemyninė dalis, atrodo. Jo, klausome bangų dainavimo. Bangomušos. Bangomušos. Ilsimės štai tokioje aplinkoje nuostabioje. O dabar mūsų tikslas yra viso labo nueiti iki parduotuvės. Mes einam bulvių skustuko. Nes neradom. Keista tarka yra, viskas yra, skustuko nėra. O tu papasakoji, kas čia buvo šiandien ryte? Kas buvo? Kiek? Atsibūdom, saulė švietė. Ne? Pagulėjom, žiūrim lietus su sniegu, dabar sniegas. Kokių tikrai 10 kartų pasikeitė orai. Dieve, pavasaris. Yra kuom labai išskirtinė, kad jinai čia praėjai 10 metrų ir jau gali išsituštinti visą savo bakelį. Visą savo bakelį. Gali išsituštinti. Einam tada, susimokėsim už antrą naktį. Reikės tik pranešti, kad mes dabar stovime apačioje. Nes vakar klausė, kur jūs stovite, viršuje ar apačioje. Mes pabėgom iš tos vietos. Jo. Va, susimokėjom, žygiuojam į parduotuvę. Ir čia nėra. Va, žiūrėk, vaisiai. Pagaliau radom skustuką. Koks jis bebūtų, gerai, einam. Reikalingas daiktas, kaip mes jo neturėjom, aš neįsivaizduoju. Netikėtai patekom. Jo, ir kaip mes kartą čia. Dar reikia kartą čia prasinešti, taip per greitai mes viską pažiūrėjom. Tokiam nedideliam. Kirpykla yra, apsikirpti. Medicinos centras. Taip. Tai dar pasižiūrim įliai to šviestuvėlio, ką? Nu ja, pirksim dabar šviestuvėlį. Kokia lemputė? Žiūrėk. Ai, kokia lemputė, čia padarėm pirkinį. Paveikyk biškį pirkinį tą. Na ką, dabar jau einam į Kyvį. Nusipirkom, tai dabar einam į kitą parduotuvę. Oi, kas laukia darosi. Koks grožis. Nieko nesimato, bet duok man dabar gal. O, žiūrėk, kaip pusta. Ir saulė. Bet taip šiandien visą dieną tokia bus. Gerai, o mes čia pereisim, gal va čia einam. Aikštelė, kur mes vakar pabėgom. Jo, mes pabėgom iš jos, nes mums išmušė ten, kur yra stovi ta stotelė, pasijungiam. Kaip jau matęs vakar atėjom, žiūrime, elektros neturim. Tada mes pervažiavom ten žemyn. Tikriausiai visi kemperistai jau žino, kad kempinguose turėtų būti 16 amperų srovė, tam, kad galėtum pasijungti visus reikiamus prietaisus, grindų šildymą. Galima būtų miksuoti ir apšildymo variantą su dujom ir elektrą. Ir mes vakar to negalėjom padaryti, nes greičiausiai, kad čia kokių 10 amperų viso labo buvo srovė. Tai mes nusileidom ten į apačią. Ir dabar savo maloniai stovim. Bet mes vis tiek šildomės, nerizikavome įjungti. Jo, nerizikavom. Su elektra mums pakanka, kad grindis šildo, šaldytuvas veikia nuo elektros ir baterija visą laiką pakrauta. Ir mes patenkinti. Ir mokėdami už antrą parą degalinį, mes pasakėm, darbuotojai apie tai labai nustebo. Jo, sako, pirmą kartą girdžiu. Sako, negirdėjau dar prieš tai. Jo, negirdėjau. Skūstis. Meluoja. Aš irgi manau. Manau, kad čia tikrai ne pirmą kartą. Ir tai yra seniai, nes vasarą čia stovi daug kemperių, netgi vasarą. Jo, tai išeina pakanka galingumą ten šaldytuvam ir prietaisam. O dabar nėra visiškai kemperių.
Tai kodėl nėra, o kitose aikštelėse yra, vadinasi, neužtenka to galingumo. Bet dar ką prisiminiau, kad su tokiu panašiu atveju mes buvom susidūrę Italijai, kada trūko mums prie Dolomitų, kada stovėjom. Ir irgi buvo labai silpna srovė, tiesiog nusibodo lakstyti. Tik kažką įjungi ir bėgi jau saugiklį iš naujo įjungi. Kažkiek paveikia, arba pats užmiršti, vėl kažką įjungi, vėl saugiklį išmuša. O ten su šildymu mes buvom kalnuose, taip? Jo, ten norėjom kažką šildyti. Tai va, tai irgi tas pats. Kad net kažkokį ventiliatorių norėjom, buvo dieną karštą, pajungdavom ir vėl išmušė kažką tai. Jo, naktį ten labai šalta buvo, pamenu. Jo. Bet dabar jau, kada elektra pabrango, mes su tuo atvejais jau susidūrėm ir Norvegijoje pasirodo. Nėra taip paprasta. Prisiminėme savo orkaitę turimą. Seniai gaminom jau orkaitę visą laiką. Ant laužo stengiamės, kai šalta. Dabar galvojam, laužo čia negalim kūrenti. Ir į sceną išeina Omnia. Seniai naudota Omnia. Tikrai nepelnytai mes jos nenaudojam. Nepelnytai pamiršta. Šitas ten aš vis tiek pilu truputėlį aliejaus, nors čia ir ta danga yra iš tikrųjų silikoninė, bet aš truputėlį jį pilu. Omnia tai yra orkaitė iš tikrųjų. Yra kemperinė orkaitė, kai nėra kemperėje orkaitės. Tai labai gerai jinai išgelbėja. Galima kepti bandelę, praktiškai viską galima kepti joje. Ką kepam? Bandelės, pica. Bandelės, pica galima. Mes picą pagrindę kepdavom. Tokia suviniota kartais, kartais ne. Bet dabar kugelį pirmą kartą kepsim. Kai užsidengia va šitos padangtis, tai tada gaunasi, kad iš apačios ir čia ateina šiluma, reiškia, per viršų. Ir tada tolygiai iškepa. Jo, ir efektas gaunasi tikrai keptų patiekalų, kaip, ne keptuviai, o būtent kaip orkaitėj. Taip, būna orkaitė čia. Man, pavyzdžiui, geresnis variantas va toksai, todėl kad aš orkaitėj per daug dažnai negaminu. Tai man čia geriau stalčiai, aš galiu susidėti daiktus. Taip, taip. O kai reikia kažką orkaitėj išsikepti, tai vat mes ir naudojam. Sargiai. Op. Tai va, čia šita Omnia keptuvė. Jinai gelbsti, jeigu mes neturim kemperį į savo įmontuotos orkaitės. Ten vietoj stalčių būna variantai, kad turi orkaitę ir tada gali tokį plokštainį išsikepti ten, o mes turim variantą va šitokį. Ne ką prastesnį. Taip. Ja, to kaip skaniai atrodo. Didesniai šeimai tokia orkaitė keptuvė nelabai pasiteisintų. Reiktų 2 kartus kepti. 2 kartus, jo.
Jeigu jums patinka mūsų video, ką mes darom, nepamirškite palaikinti. Mums tai yra labai svarbu. Paspauskite dabar laikus, prenumeruoti, kol mes valgom. Parašykit komentarą. Pasidalinkit savo patirtim, galbūt kažkas naudojat tokį būdą. Išėjome išvaikščioti Kugelį. Biški nėra dabar kritulių jokių, bet jau ateina vėl debesis. Spėsime šią kažką pafilmuoti, ar ne, nežinau, dangus labai gražus. Vidas šiuo metu kamerą filmuoja, apsisprendė. Šiaip nežino net kokios kameros griebtis. Ar video kamera, ar GoPro, ar Insta, ir dar kažkokios tai nori. Kaip jisai viską tą suspėja. Aš nežinau. Svarbiausiai patinka. Viskas jau prasidėjo pustimas. Šitas debesis, atėjo iki mūsų. Tikiuosi nenupus. Nebijai, kad mus nupus tuo jaus ką? Einam, viskas. Neišeina net kvėpuoti, kaip pučia. Bijai? Žiūrėk, kas tenai darosi. Žiūrėk, sako. Aš tau visą laiką sakiau, kas ten darosi. Taip ramu. Ir staiga. Kas čia bėga? Dar reikės kasetę mums ištapyti. Ai, tai tu dabar skubi? Čia yra vanduo, palauk, Pasižiūrim. Reiks spustelt šitą klavišą. Yra? Ačiū Dievui. O, tai gerai. Va, kaip gražu. Oho. Na, čia jau bus kažkas tuoj. Nu, šiandien tiek. Pirmiausia, tai labas rytas. Labas rytas. Savaitgalis labai greitai prabėga kemperyje. Kaip ir niekur nenuvėjom labai smarkiai, jokių turų nepadarėm, bet šast ir nėra. Paskutinė diena. Dar ką mes čia turim išsisiurbti ir dar žadėjau iškepti vidui obuolių omunijos orkaitėj. O, koks malonus siurprizas. Jo, čia aš toks. Aš tikrai to nežinojau. Bus išvažiuoti smagiau. Yra dar sirupa, taip kad dar išbandysim obuolius kepti, kurių nekepėm. Ir dar mums reikia, žinai, ką padaryti, ką mes pamiršom. Mums reikia užsakyti kilimėlius, arba tiksliau ieškoti, kas mums pagamins kemperiui kilimėlius. Tai irgi pasiruošiau jau metrą, reikia išsimatuoti. O dabar va išsisiurbsim, tada išsimatuosim ir nežinau, dar kokioje firmoje tikrai su viena susirašinėjom. Va, reikia. Gerai. Galima tada siurbti. Kol keps obuoliai, tada mes išsimatuokim, man atrodo. Taip? Taip, matuoju. Tai aš dabar greit obuolius supjaustau. $2.50, įsivaizduoji? 70. Pradėjom važiuoti ir pradėjo ant stogo pasirodo buvo prisnygę, susidarė ledukai. Taip pat dabar valo. Čia krenta, virš tavęs, traukis. Va,
Daivė tokia sušluota padirbo biški. Kaip Buvai čia ant kvepia? stogo? Jo, bet žinok, kaip kvepia čia obuoliais keptais. Kur? Nusileidus. Va Ai, čia, pas mus? Oho, nejauti, bet Gerai. Geras kvapas, reiškia. geras kvapas. Nu, dabar jau ramiai važiuosim. Nu, tikiuosi, bet ten toks dar buvo ledo gabalas, taip gerai, kad nesustojom. Daiva labai smarkiai stresuoti pradėjęs. Nu, tai taip lakstė. Jei tokie dalykai Nepatinka, ne, iš paskos važiuoja automobiliai, o ledukai laksto. Reikalas rimtas, čia tikrai gali prisidaryti nemalonumų. Policija sustabdytų, tikrai išrašytų Va kažkokį čia- tai sekmadieninį raštelį. Bet čia va yra dar prie liuko biški. Bet jau jie ten tokie mažiukai, labai gabaliukai, nepavojingi. Galim pradėti važiuoti toliau. Va ten nusivalė, saulė, va tu lenda. Ir aišku, ištirpins ant tos ledukus ant stogo, bet Kol atvažiuosi, viskas ištirps. dabar tai jau jo. Dabar jau tie gabaliukai keli ištirps. Dabar.